Sako, nu davai, varom. Tada jisai pas mane atėjo, sako, gal tu nori padėstyti? Sakau, davai. Sako, gal tu nori kokybės direktorium padirbti? Sakau, nu, visai įdomu. Meškas į salę leisdavo, skaldydavo malkas ten. Meškas? Taip. Tavo manimo, 2019-2020 metais perspektyviausios sferos verslui Lietuvoj. Kiek iš jų, iš tų topinių vadovų, direktorių galvoja apie tai, kaip užsitirti pinigų ir kiek iš jų galvoja, kad reikia sukurti naudą arba vertę ir pinigai tai yra tiesiog pasiekmė. Duok, aš tau parodysiu. Sako, jums tai lengva, jūs sako, tokie keisti esat. Jeigu nori, kad būtų padaryta gerai, daryk pats. Labas, bičiuliai, aš esu dabar Klaipėdoje, jau antrą savaitę mes darom Klaipėdoje seminarus. Šiandien vyko paskutinis Uostamiestyje seminaras, dabar esu viešbutyje beveik 11 valandą vakaro po dar vieno verslo susitikimo. Draugai, labai trumpai. Šiandienos podcastas yra su Remigijum Savicku. Su šituo žmogu mes esam susipažinę prieš keletą metų. Jis yra knygos autorius, jis yra vienas iš geriausiai apmokamų verslų, bet būtent stambių verslų konsultantų. Ir jis yra tas žmogus, kuris stumia emocinį intelektą į priekį, sakykime. Ir žinokit, šitas podcastas yra įdomus tiek iš verslo pusės, tiek iš emocinės pusės. Tikrai neįlinis, labai įdomus, kai kuriais momentais labai gilus podcastas, rekomenduoju jums būtinai pasižiūrėti. Kaip visada, pas antros valandos su manimi, su mano svečiu, šį kartą tai yra Remigijus Savickas. Kavos, arbatos, nepamirškit like, pasidalinti, jeigu jums patiko šitas podcastas ir gero jums žiūrėjimo. Oi, beje, klausykit, vos nepamiršau. Remigijus Savicką ir dar 8 lektorius galima bus pamatyti šį savaitgalį Litexpo rūmuose, mūsų didžiojo konferencijoje. Life Accelerator 2019. Jūs mano sekėjai, N laiko, N metų jūs mane sekat, dedat laikus, komentuojat pagalais, jeigu dar to nepadarėt, tai prašau, komentarų skiltis. Tai nemokėkit pilnos sumos, veskit pirdami bilietus nuolaidos kodą pirmin ir kaina sumažės 2x. Vietoj 119 eurų jūs sumokėsit vis vos tik tai 59 eurus. Galima įsigyti live transliaciją, vaizdo įrašą arba gyvą dalyvavimą. Life Accelerator, Litexpo rūmai, didžioji salė. Net nežinau, ką daugiau pasakyti. Klausykit, mes taip ruošiamės šitai konferencijai, kad aš manau, kad negalima prie jos praleisti. Negalima jos praleisti, verta būtinai sudalyvauti, to ir linkiu. Video aprašyme yra linkas, spauskit, įsigykit bilietus, būtinai veskit nuolaidos kodą, nemokėkit pilnos kainos po galais, jūs esat mano bičiuliai. O dabar gerai praleiskit laiką su manimi ir su Remigijum Savicku. Ką veiksi balandžio 13-14 dienomis, kai į didžiausią tokio pobūdžio motivacinį renginį Life Accelerator 2019 rinksis 100 tobulėti norinčių žmonių, 10 žinomiausių lektorių, 4 skirtingos temos – finansai, asmeninis tobulėjimas, sveikata, santykiai, naudingi kontaktai ir įkvepinti atmosfera – viskas, kur reikia visapusiškai laimingam žmogui. Paskutinė galimybė įsigyti 119 eurų vertės biletą vos už 59 eurus su nuolaidos kodu PIRMIN. Ateik ir pradėk didžiuosius gyvenimo pokyčius. Visa informacija www.lax.lt. Remigijau, klausyk, mes pažįstame virš metų, turbūt tai kažkaip taip gavosi, kad dabar tai susitikom. Taip. Pas mane, žinok, labai reikli publika, tai aš iš pat pradžių perspėjau žmogų ir jeigu taip. Mes šiandien kalbėsim ir apie pinigus, ir apie verslą, ir apie budimą, apie daug ką kalbėsim, aha. Tai iš pat pradžių turbūt papasakok apie savo backgroundą, kuo užsiminėjai prieš tai ir kuo užsiminėjai dabar, kad žmonės tiesiog žinotų, aha. Kas prieš mane sėdė. O prieš tai, tai čia nuo kiek tas prieš tai? Dabar konsultuoju verslus. Taip. Papasakok, kokius verslus pats kūrėjai, kas tai aha. Buvo per verslai, kiek laiko? Nu, tarsime, konsultacinėm versle aš dirbu jau 18 metų. Tai gal jaunas atrodau, tačiau... Ką tu valgai? Ką valgau? Arba ko nevalgai, turbūt reikėtų klausyti. Masažistė man sako, jeigu masažas, kiek man metų dažnai spėjo, jūs žinai, tai sako kokie, nu, 27, sako, bus tau kokie. Sakau, nu, žinai, 40. Tai jeigu žiūrėt...
Mano karjera prasidėjo, tai pardavėjas buvau, tiesiog popierių nešiodavau į ketvirtą aukštą ir kopijavimo aparatus pardavinėjau, pas draugą tokį įsidarbinom. Čia prieš 18 metų? Čia prieš 20 metų. Supratau. Tai buvo faina patirtis, o paskui... Pala, tu ką draugas darė, kad jūs pasovi nešiodavo tą popierių? Ne, tai parduodė, tai reikia nuvežti. Ai, supratau, supratau. Nuveži, tada pasiėmė ten turrrt, nu, toks ir sportas gaudavosi, tai fainai. O studijų metais dar savivaldybė atlyginėjau praktiką ir vadovų paklausiau, sakau, gal kokius mokymus esat nudalyvavęs, patiko jums ten taip toliau. Jo, sako, yra toksai Klaipėdoje Gazarijanas, sakau, gal turi telefoną. Sako, turiu, sakau, duokit, žinai, paskambinu. Sakau, labą dieną, esu studentas, neturiu pinigų, bet gal galėčiau pas jūs į mokymus atėti. Sako, nu, čia tokia bairinė praeis. Sako, bet tu mano direktoriai paskambi, gal susitarsi. Nu, kažkaip jai paskambinu, jinai sako, atvažiuok, žinai. Nu, aš tada kaip studentas atvarau, ten, žinai, vadovų atvažiavę, mašina susiparkuoja, aš ten toks vis autobusu atvaręs. Ir po 2 dienų man pasiūlė darbą iš karto. Jisai priejo, sako, gal tu norėtum pas mus dirbti konsultanto asistentu. Sakau, visai fainai būtų. Ir pradėjau važinėti ten su ISO 9000 standarto diegimu po įmonės. Ir tada Kiek žinau, čia galvos skausmas konkretus. Jo, tuo metu, ir kaip, čia tas pats, kaip žinai, uždėti balerinai cementinius rūbus ir paprašyti sušokti. Tai tas pats ISO įmonė įkišti. Aišku, naujoji versija ten pasikeitė ir taip toliau, bet pačioje pradžioje tai dokumentacija. Ir tuo metu, kadangi susidomėjau kokybės vadybą, nuėjau į kitą universitetą pas profesorių, sakau, ar galiu pas jūs į paskaitas ateiti. Profesorius pažiūrėjo, sako, nu gerai, ateik, žinai. Gama tu suktas žmogus. nu, tai atėjau, sako, su magistrantais, nes aš buvau tada bakalauras. O ką tu užbaigęs prieš tai buvai? Ekonomika. Ir lankiau, ir po to jau sekančiais metais įstojau, tada jisai pas mane atėjo, sako, gal tu nori padėstyti. Sakau, davai. ir aš tokiu būdu, būdamas magistro pirmam kurse, pradėjau dėstyti bakalaurą. Tai mano klasiokas, kadangi buvo metus praleidęs, sėdėjo pas mane paskaitose. tai jokau, sakau, nužiek, matai, kaip skirtingai elgam. Ir kažkaip mane dažnai pakviesdavo, nes paskui ten profesorius vienas sako, gal tu nori kokybės direktorium padirbti. Sakau, nu, visai įdomu, nes kaip tik viena įmonė ieško, tai aš tada, mano pavaldume buvo 5 žmonės, man ten 22 ar kiek metų, ir tokiu būdu labai greitai karjerą padariau. Pala, kokybės vadovas, kokybės... Kas... Direktorius. Aš suprantu, bet čia vat ir yra auditas? Tai yra žmogus, kadangi tai yra gamybinė įmonė, esanti Kaune, gaminantis selektorius, ten į televizorius tokia specifinė, sritis labai, tai atsakingas už, kad kuo mažiau... Ai, tu pačiu įmonė, supratau. Įmonė, grinai. Supratau, jau, supratau. Kad nebūtų, žinai, ten netitikčių ir taip... Broko ir taip. Broko ir panašiai. Tai aš ten tas metodikas, kurias mokiausi univerė, ten kai kurie dėstytojai sakydavo, tu pas mane į paskatą netei gerai. Nes nu, su klausimais iš praktikos ateini ir tada žmonės užknysi labai. Sako, aš tau parašysiu, žiūrėk, pažymė, tu nelyts prie manęs. Sako, gerai, jokių problemų. Ir tokiu būdu tada irgi generalinio paklausiau, sakau, gal kokiuose mokymuose dalyvauti, žinai, kurie patiko. Jo, sako, yra čia vat, papkė ten vieną, sako, pavartyk, žinai. Aš tą papkę pasėmiau, ten pavarčiau, tai nu, man patiko. Tada sėdėm per vieną gamybinį susirinkimą, generalinis verslo žinias pasėmė, žinai, aš taip žiūriu skelbimas, nu kaip tik ta įmonė ieško konsultanto. Šk, CV, šk, tai išsiunčiau. Tada skambinu įmonę, sakau, jau gavot? Sako, gavom. sakau, gerai. Kada vėl galiu paskambinti, žinai, po savaitės vėl skambinu, tai ką galvojat? Sako, pas mus dabar atostogus. Sako, gerai, tai po atostogų paskambinu. Ir toks biškį užknisau, bet kadangi buvau jaunas labai, o jiems pasirodė tai didelis privalumas, tai yra aktyvumas. Kadangi tenais pirmi metai, tu turi daryti daug aktyvių pardavimų. Tai aš tiesiog pademonstravau, kad pas mane tas yra, nežinodamas netgi to. Nu ir tada praėjau atranką, ten 4 etapai, tai tokiu būdu tapau jauniausias konsultantas toje kompanijoje mokymų. Tada prisiskaičiau labai daug knygų visokių ir po 3 metų išėjau. Ir tada startavau jau savo. Girdėjo dabar, vat, sukit viską, vačinais dar kartą prasukit. Sveiki, ar gavot ir kada vas skambint? Taip. Papasakok knygas, kokia literatūra vat, padėjo būtent, sakykime, nuo taško A iki taško B ir pato kilti dar aukščiau laiptis. Tarsime, pasąmonės gale Kumerio buvo toksai bumt. Kita knyga, kaip juokavau, draugam daviau Kiosakis, turtingas vargšas tėtis. Nors po to per terapijas, kurias pats paskui praeidinėjau, supratau, kad jinai ir žalos padarė nu, nemažai viduje,
bet tuo metu jinai padarė šiftą, tai yra padėjo ūktelti arba pamatyti kitaip realybę. O kas buvo? Leisdavai pinigus į kairį į dešinę? Ne, tai yra suvokimas, kaip uždirbami pinigai arba iš kur jie ateina. Ir suvokimas, nu bent jau cash flow'so kvadrantas, ten keturi šitie, ir toksai suvokimas, kad okei, jeigu aš noriu daugiau, man reikia keisti elgesio modelį. Ir tada, nu, dar kitiem draugam daviau paskaityti ir iki šiol prisimenu taip, sinumavom ofisą ir visi taip ateinam, aš šiandien parašiau pareiškimą, kitas, aš rytoj sako pareiškimą, nu, pradėjom verslą tokiu būdu. Tada dar bonusus tenais gavau, atsimenu, kešo taip ant stalo ten susimetėm po... Kiek mes ten po 10 štukų litų tada susimetėm ir... Ir visi į jas kvadrantą. Taip. Ir toksai, nu, gavosi, žinai, startas. Aišku, ta kompanija, kurią ten sumastėm, tada įsinomavom, atsimenu, sodybą ir targetas buvo per savaitgalį 300 idėjų biznio iššaudyti. Na, tarsime, ir surašyti ant sienos. Ir davai, ne, sukalėm, pasitūsinam gerai tada ir... Čia kelinti maždaug metai? Nu, tai čia prieš... 17-18 metų. 2000 pradžia. Ja. Toksai buvo bum. Ir tada pasirinkom vieną idėją, kurią įgyvendint buvo susiję su mokymais. Ten crazy idėja, tokia nurautus dalykus darėm, meškas į salę leisdavom, skaldydavom malkas ten. Meškas? Taip. Gyvūną, mešką? Taip. Taip. Ir tada auditorijos klausė, sakau, ką darytum dabar, nu, vat, ką tu darytum, jeigu čia atsidarytų durys ir įeitų meška. Nu, sako, žinai, nusifotkinčiau ten tą, na, sakau, gerai, o dabar jeigu realiai įeitų, ką darytum. Nu, sako, turbūt stalą apverščiau. Ir tada, pist, durys atsidaro ir įbėga meška. Tai kai kurie, geriausiai tai filmuotojas atsimenu žiūrėti. Sakau, čia real, ar čia kaip, žinai, toks buvo. Kur jūs gavot mešką? Išsinumavom, cirko tada jis, tas toksai buvo variantas. Tai vienam žmogui širdį permušė, ten alkoholio davėm po to išgert, kad viskas normaliai būtų. Pala, gerai, o atsakymas buvo toks, o ko jūs norėjot iš jų? Ta prasme, provokacijos, kad tai, ką tu sakai, kad tu darytum, jeigu taip nutiktų, tai dar nereiškia, kad tu tai darysi. Supratau. Ir tai, nu, toks tada lūžis įvyksta, žinai, nes teoriškai daug ką žmonės ten, nu, įsivaizduoja, arba ten kažkur paklauso, jo, taip daryčiau. Tikrai? Ne, o jeigu prieš tave ten iššoktų kalinys su peiliu, ką tu darytų? Akurat. Ir žiūrėk, bum, ir tada bum, bum, nu, visai kitas elgesys atsiranda. Tai tokių eksperimentų tenais, nu, nemažai darėm, tiek, kad paskui ant žmogaus, ant kurio statėm, kuris tą verslą toliau veš, jis kažkaip sumastė, kad jam Lietuva vis dėlto nelabai faina ir nori išvaryti. Nu, ir išvalė kitą šalį. Tai tokiu būdu mes tą užklausinom, tada kitas draugas pasiūlė, sako, žiūrėk, ką tu galvoji apie kinų maistą? Sako, man labai patinka. Tai čia yra, sako, galimybė investuoti į restoraną. Nu, tai tokiu būdu mes su draugu įsigijom restoraną. Investavot. Investavom. Tai tada atsimenu į banką, nuėjau, sakau, man čia norėčiau pasiskolinti pinigų, žinai. Sako, ką darysi? Draugas kitas pamokė, sako, mašiną pirksiu. Sako, mašiną pirksiu. Sako, gerai, ir ten pasiėmėme ten 15 tūkstančių kažkur, tai žinai. Nu, ir tada mėnesinis ten išmoka. Nu, ir tada tuos pinigus investavom į marketingą. Nieks nepasiteisino. Tai tokia irgi buvo pamoka. Plau, jeigu pasakytumėt, kad restoraną nori įsigyti, tai parodytų... Nieko neduotų. Baigti. Nu, tuos metu, žinai, jaunas bičiukas, ką tu ten darysi, nu, tada jau ten biznio planą turėtum pateikti. Nu, daug dalykų visokių, o mašinos pirkimas jaunam vaikinui viskas normalu, žinai. Nu, tuos metu, kiekvienas nori ten kažkaip tai daugiau negu pagalimybės reiškia. Tarsi, ne. Tai buvo gera tokia pamoka, ten jis irgi, nu, daug tokių dalykų pasimokinom. O kodėl sakai, kad nesuveikia marketingas? Ką darėt? Dabar galbūt kažkas turi kavinę arba mini restoraną ir galvoja, pala, reimingiau, čia įdomu. Ten po Laisvės, kadangi Kaune buvo tas restoranas, tarsime, po Laisvės alėja įdėjom, žinai, kaip kinietiškas maistas, nu, užsienį bent būna tokios dėžutės raudonos. Taip. Tokią didžiulę dėžutę padarėm, įdėjom žmogų ir prašėm vaikščiot po Laisvės alėją. Nu, kad pritrauktų dėmesį, ten self-awareness. Tai toks, arba ant mašinos ten tokį kažkokį didelį irgi tokį uždėjom ir važinėjo ten su tuo. Arba sakėm, padavėjom eiti į gatvę reikia, nu, kadangi į Turkiją buvom nuvažiavę patostogaut, pažiūrėjom, kaip pardavinėja hebra, sakom, davai, jūs irgi taip darykit. Ir žmonės taip nenoriai tą darė. Sakau, taigi žiūrėk, nu, duok, aš tau parodysiu. Sako, jums tai lengva, jūs, sako, tokie keisti esat. Mes nuėjom, nu, pakalbinim, atsivedi tų žmonių, bet tu visą laiką ten nebūsi pats. Tai ten 9 mėnesius ar kiek pažaidėm ir po to jau
Pardavėm. Partizaninis marketingas toks. Ant ribos jau. Ant ribos, taip, taip. Minusas didelis buvo? Tuo metu ant nulio jau išeidinėjom. Tarsime, aišku, tų pinigų, kuriuos investavom, netidirbau, žinai, bet jau toliau nebėjom. Ir tada buvo klausimas, kadangi uždarbio tenais nėra tiek daug, kaip pasidalini tarp kelių, tai tada buvo mintis, kad nu neverta. Ir tokiu būdu tada aš konsultacinis dar verslas tuo pačiu atsirado. Tai ir tas pradėjo aukti ir tada jisai per 10 metų top trijetuką pasiekėm čia rinkoje. Lietuvoje su verslo mokymais grinai. Tai ir tą kompaniją aš prieš 2 metus savo dalį pardaviau. O tuo pačiu pakeliui dar atsirado kitas irgi verslas, gamybinė tenais įmonė, kur nuo 5 kW iki 1000 kW generatorius gaminam. Eksportuojami į Pabaltijį, Skandinaviją, į Čilę ir panašiai, bet irgi dabar jau po 6 metų išeidinėjo irgi iš to verslo. Ten daugiau kaip verslo angelas. Realiai aš ten operatyvinėje veikloje nedalyvauju, nors į Maskvą, kai važiavom, tai nu, parodoju pastovėti, kadangi gerai komunikuoju. Gamybos direktoras klausiu, sakau, žiūrėk, pasakai man kelis dalykus apie šitą aparatą. Nu, jis man ten suvardino, nu, aš ten su tais 5 dalykais ir operuoju, žinai, ir kalbuosi. Ir ten pirmam kontaktui to visai užtenka. Po to jau, kai giliau reikia kalbėti, tada aš jau sakau, va, sekantys žmogus. Jo. Bet, nu, nerealų dalykai iš tikrųjų Hebra gamina ir, nu, tokie šaunuoliai tikrai. Remigijau, grįžtant prie restorano verslo. Taip. Konsultuoji dabar? Teko konsultuoti restorano verslą? Ne. Pats dabar lystum, ar tik tai, jeigu būtų pistoletas pririmtas prie galvos? Lyščiau nebent tik tai pasidarydamas savo pertrauką, kur nors, kur yra šilta, prie vandens. Vat kai keliavau Vietname, buvau šalia viešbutuko, taip išėjau, žiūriu, tokie, žinai, 5 staliukai ir bičiukas toksai stovi. Sakau, gali man tofu padaryti? Ta sako, neturiu, bet padarysiu, žinai, toj. Ten št, nubėgo, nupirko, ten sakau, dar norėčiau ten kokoso, sako, neturiu, bet padarysiu. Sakau, nu, geras požiūris tavo, žinai. Ir jisai tada atneša lėkštę. Atneša lėkštę, taip padeda, aš žiūriu į lėkštę, žiūriu į jį, galvoju, nu, unreal. Tarsime, lėkštė, žinai, kaip iš 5 žvaigždučių restorano. Tarsime, ten sudėliotas, rūkstas, nu, spalvos, ten. Sakau, čia iš kur? Nu, sako, aš šiaip šefas esu ten vos ne Michelino, bet pasidariau savo pertrauką dabar ir sako, enjoy, nu, tiesiog live. Galvoju, nu, aš pas tavęs čia kiekvieną dieną ateisiu. Tai jeigu žiūrėt, nu, verslo prasme, tai ta žmogus, žinai, atsipalaiduoja ir mano bent jau suvokimu, tai yra toksai, žinai, šeimininis savo darbo vietos susikūrimas. Jeigu norisi, va taip, žinai, paenjoyti ir ten, žinai, gali internete pasižiūrėti, nusipirkti kavinę, ten kokioj Kambodžai, galiu nusipirkti už kokie 20 tūkstančių. Tai tu turi eriją ir gali darbuotis. Ten, kad daug uždirbsi iš to, nu, tikrai nelabai. Gali daug uždirbti tik tai, jeigu turėsi... Frančizę. Jo, ir tinklą. Tarsime, o pavieniai jie vis tiek šauga, nukrenta, šauga, nukrenta. O Lietuvoj? Įmanoma išdirbti iš vieno restorano? Nebent jisai turbūt premium klasės bus, visa kita tai irgi tinklas, ane? Tinklas, tinklas. Yra, bet viena kavinukė šalia namų mano sultenė, vegetariško maisto ten tokio, tai eilutė tenais yra, nu, bet tai šeimininkiai, nu, kadangi srautas yra didelis, jinai datempia iki kažko, paskui biškį susirga, datempia, susirga, nu, žmogui sunku, tai kažkiek jinai užsidirba, bet, nu, norint aukti, jau reikia kitų dalykų. O jinai ten šefas, ar jinai... Ir daugiau jinai prie kasos dabar, jau yra kelios moterys, kurios darbuojasi, bet maistas pats skanus, nu, fainai, tai tikrai pagamina. Remigijau, patart kvot žmonėms ir man pačiam, kaip sukurti verslą, nesusikurti savo darbo vietos. Iš karto požiūrės turėtų būti, kad aš... Dalyvauju operatyviniai veikloj, bet pats ten nestoviu už kasos, negaminu maisto, negaminu staklių, neišvežioju prekių, bet aš tiesiog vadovauju, o po to galų gale netgi atsitraukiu iš operatyvinės veiklos. Vakar Rotary klube savo dariau pranešimą, kaip tik ir ten diskutavom apie skirtingus lygio, tai yra kaip verslo savininkas, kaip tu augi, ne, ir kiek tavo verslas auga. Ir vieno Kaune brolio verslas turi, jisai suvyklą turi. Ir aš jiems, tarsime, esminis klausimas, kas tai yra tavo numeris vienas prioritetų darbo sąraše? Ir, sakau, jeigu įvardintum, jisai sako, nu, numeris vienas yra dabar tenais šitos siuvėjos, ten, žinai, atranka. Tai kol bus šitas numeris vienas, tol pas tave bus ta pati problema. Jeigu numeris vienas atsirastų, kad mano numeris vienas prioritetas surasti naują vadovą šitai kompanijai, kuris galėtų, nu, va, tą dalyką. Tai kol nevyksto switch'o, tol atitinkamai jisai turės savo darbo vietą.
Ir šitą, tarsi, kiekvienas ir aš ant to grėblio esu užlipęs nu, daug kartų. Yra kompanija, kurioje perlipau per šitą ir labai džiaugiuosi, nes pats vadovas, vadovė tuometinė tarsi, organizacija ūktelėjo, nu, tikrai atpalaidavo ir tu jau galėjai atsitraukti. Aišku, biškį perlenkiau gal su kelionėm ten kitais dalykais ir taip toliau. Ir, bet kertinis dalykas tai yra komanda ir kad tai nėra tavo darbo vieta, tai yra tavo verslas. Ir ką pats, nu, vat, ką kalbėjom prieš tai, bandai sukurti, ne, tai yra, kad čiukt, atsitraukti. Bet problema būna, kadangi tai yra tavo kūdikis, nu, tau taip gaila. O dar kitas žmogus ateina, nepagauna ten, tai toliau, nu, žiauru. Tai bent mano išplaga būtų, tai yra, kad būtų fainai, jeigu iš tavo esamos komandos galėtų kažkas užaugti. Ir negu ieškoti samdyti, geriau užauga. Taip. Ir aš vieno kliento dabar baldų kompanija, tokia didžiulė čia Lietuvoje, irgi žmogus iš nupardavėjų į vadovus perėjo. Aišku, tenais yra, nu, įtampo atsiranda ten viduje truputį, bet iš principo tai yra žmogus jau žino kultūrą kompanijos, jam didelė motyvacija, kadangi jis jau užaugo. Nu, yra fainas dalykas, žinai, toksai. Ar teisinga savoka, kad jeigu nori, kad jeigu nori, kad būtų padaryta gerai, daryk pats? Mm. Reikia šalinti iš karto iš galvos šitą savoką, nes šitas mintis. Pačioj pradžioj, tarsi, kol tu nu, mokaisi atkalinėję sistemą, nu, okei, okay, bet tikrai yra žmonių, nu, kurie geriau padarys. Ir, žinai, ir kokį tu klausimą savo užduodi, netgi sugebėjimas užduoti teisingą klausimą, jau yra keičia tavo mąstymą, nu, tave augina. Nes ten, žinai, kaip atrinkti darbuotoją, nu, vienas klausimas, o kaip padidinti pelningumą, yra visai kitas klausimas. Taip. Ir, nu, jie veda visai skirtingom kryptim. Ir tarsi, tokį klausimą ten, nu, psichologas negali užduoti, nes jisai pats nėra bankrutavęs, nėra turėjęs verslo ir tokiu būdu nu, negali tokio klausimo užduoti. Nebent jisai turėjo ten, žinai, daug su verslu susijusių žmonių. Tai tada jis bent jau gaunasi kontekstą. Kiek maksimumas jisai turėjęs pavaldinių? Pavaldinių? Tiesioginių, jeigu taip žiūrėti, tai 5. O netiesioginių? O netiesioginių, nu, žinai, jeigu kompanijoje ten mes užaugome iki 24, tai, bet aš neskaitau, kad tai pavaldiniai, aš esu komandos dalis, tarsi realiai. Ir yra kitas vadovas tiesioginis, kuris darbuojasi su jais. Aš esu resursas, kurį galima panaudoti. Remigijau, ką daryti su darbuotojais? Kaip su jais elgtis? Jie gali būti vadovo draugai, negali būti draugais, turim laikyti kažkokį tą atstumą, galim, sakykim, po darbo jau eiti kartu į vakarėlį arba į sporto klubą, kur nors restoraną, ar bendravimas turėtų skirtis darbo vietoj ir tam pačiam restorane, ar visgi tas atstumas ir aš vadovas, viskas ok, turėk omeny dėl viso pikto. Nu, sena teorijos ten sako, žinai, distancijos ten palaikymas ir taip toliau. Dabar, nu, va dabar, kur kolidorių sutikau vadovą iš vadovų klubų, kadangi vadovų klubams fasilituoju 12 metų, ir jisai darė pristatymą praeitą mėnesį apie savo kompaniją. Ir jisai toks knygą gal teko skaityti, Eretikas. Ne. Nu, kur, tarsi, nėra taisyklių ten jokių. Nu, tai pas jį realybė tas yra. Ir jisai sako, aš, nu, kaip nekeliu ambicingų ten tikslų, nepušinu, neturiu ten savaitinių susirinkimų ir taip toliau. Sako, nu, aš sukūriau kažkokią tokią atmosferą ir sako, pirmas dalykas, ką padariau, ir Hebra labai, sako, kažkaip pagavo mano požiūrį. Pirmą dieną į darbą atėjęs, nu, kažkaip apsižiūrėjau ir kažkaip į virtuvėlę nuėjau. Ir nuėjus į virtuvėlę, pamačiau daug nesuplantų indų. Nu, tai, sako, pasiraitojau rankovės, atsileidau ir išploviau juos. Po to karto, sako, nebuvo nė karto, kad būtų ten pilna kriauklė. Tarsi, žmonės pradėjo patys daryti. Tai sako, aš nu tiesiog savo pavyzdžių, nu, tum, kuo aš gyvenu, pademonstravau tai. O kokia yra verslo sfera jo? Jo yra išieškojimas. A, supratau. Ir labai įdomus, tarsi, ir kur jie eina, tai yra į artificial intelligence, tai yra intelektą ir dirbtinį, ir, nes, nu, ir jie dirba su labai dideliais kiekiais. Nu, duomenų, tai nėra, kad, žinai, ten fizinį žmogų pagauti, bet tai yra, kur ten 10 tūkstančių skolų. Tokiais skaičiais. Jo. Lietuva ar jau ir užsienis? Jie Lietuvoje. Nu, tarsime, pati kompanija yra Baltikinė, tarsime, bet realiai dirba su Lietuva. Nu, su didžiaisiais telekomunikacijos, ten finansinės institucijos ir panašiai. Ir tokie skaičiai skolininkų Lietuvoje? Wow. Bet skolos, jeigu dabar prisiminsiu teisingai dydis, nu, su kuriom jie dirba, irgi dar paskaisi iki, nuo? Ne, iki tūkstančio. Tarsime, tai nėra, kad ten dirbtum, žinai, su didelėm skolom. Tai yra su mažom, kur žmonės vėluoja, ten jis, nu...
Tavo manimo, 2019-2020 metais perspektyviausios sferos verslui Lietuvoj? Geras lausimas. Žinai, kaip yra sakoma, kiekvienas verslininkas svajoja arba apie savo viešbutį, arba apie savo kavinę. Man kavinė manęs kavinė neramina jau keletą metų, bet aš žinau, man draugai sakė, prašau, nelysk, būsi žilas. Sakau, plaukų neturi, nebūsi žilas. Nelysk, bus prastai. Aš suprantu, kad ten, jeigu kavinė viena generuos pelno, man jau išmokėjus visus mokesčius ir atlyginimus 1000 eurų, tai bus turbūt labai labai faina. Aš suprantu, kad tiek nisliavos dėl 1000 eurų, dėkoju, viso gero, tinklas. Tai reiškia, reikės konkuruoti su kofeinu, su vero, su kaifkafe ir taip. Aha, ok, nu tai dar ta, žinai, kavinė kol kas mano kažkur čia yra, bet vis dar tupi, vis dar niekas jos nenužudo. Taip, taip, taip. Žinai, to trendą, aš tai daugiau klausčiau pervežėjų. Ką jie pervežinėja daugiausiai dabar? Tai toksai priekybinis daugiau biznis. O bendrinė prasme, tai yra, kad nu, verslas, nu, apskritai žmonija vystosi daugiau į tą well-beingo dalyką. Emocinė gerovė pačio žmogaus. Tokio tas dirbtinis intelektas, bet žinai, tokios aukštos sąvokos labai yra. O konkrečiai, kad įvardinti, žinai, bet koks konkretus biznis, negalėčiau, žinau, dabar net pasakyti tokio. Kadangi man pačiam asmeniškai mintis daugiau sukasi, apskritai, kad išvažiuot dar, nu, pagyvent užsienyje, Na, žiemos periodu, va šią žiemą, turbūt pirma žiema, kai nebuvau dar išvažiavęs, tai jaučiu, kad biškį trūksta saulės tokios. Tai aš tai siūlyčiau geriausia varyti į parodas, tai yra sritis, kuri tave domina, važiuoti į tarptautines parodas. Tu ten nu, tiesiog gausi įdomių idėjų. Bet daryti verslą iš širdies, kas labiau limpa, ar tai, kas dabar yra trenduose, sakykime, kas yra dabar karšta? Nes, nu, kaip ir du skirtingi verslai būtų. Bet tu gali atrasti tai, kas tau prie širdies ir kas, nu, toj srityje vyksta trenduose. Na, jeigu tau patinka fotografuoti ten ir taip toliau, nu, tai toj srityje yra reikalų, nu, visokių naujų. Daryti vien tik tai dėl, nu, pinigų, nu, klausimas, ar važiuos. Ir dažniausiai bus nelabai gal. Remigijau, esi bendravęs su topiniais vadovais didžiausių kompanijų Lietuvoje. Papasakok ir savo nuomonę pasakyk, kiek iš jų, iš tų topinių vadovų, direktorių, galvoja apie tai, kaip užsitirti pinigų ir kiek iš jų galvoja, kad reikia sukurti naudą arba vertę ir pinigai tai yra tiesiog pasiekmė. Mane kamuoja šitas klausimas. Vieni sako taip, vieni kitaip ir aš neįsivaizduoju, kaip yra iš tikrųjų. Ir klausinėjau vis daugiau žmonių. Jeigu žiūrėti, pirmas vaizdinys, tai atėjo apie vieną verslo savininką, jis tai turi gamyklą, ir jie, ką daro, jie gamina langus. Ir jie gamina langus, kurie yra tokie ekskluzyviniai pakankamai, nemažai didesnė dalis eksportuojama yra į užsienį. Ir man patinka jo viena frazė, sako, kai jis atsiliepia apie savo gamyklą, sako, mano tikslas yra gamyklą padaryti kaip saldainiuką. Sako, kurį norėtųsi išlupti nu, ir, va, nu, ir mėgautis. Sako, ir aš va tai kuriu. Iš to yra pasekmės, kad ir investitorius nori nupirkti tą kompaniją. Atlyginimai toje kompanijoje yra daug didesni negu tam regione atitinkamai. Su partneriais jisai bendradarbiauja, nežinau, ten 20 metų jau virš. Tai va jo yra, nu, grinai toksai požiūris. Ir pats žmogus man toks, nu, harmoningas. Nu, toks, nu, vat faina su juo būti. Tai ir jeigu taip bendrai skanuojant, nu, va, tos, kaip sakai, vadovus, nu, vis dėlto mano sutinkami daugiau yra, kad sukurti vertę. Nes jeigu žiūrėtų kaip vadovas arba savininkas, vis tiek dauguma uždirba virš ten 5-10 tūkstančių, ne? Ir tai tokiu būdu esminio klausimo ten plus minus, nu, nėra. Daugiau yra ambicijos klausimas. Ambicijos tai yra, kad žmogus ten nuėjęs į motivacinį seminarą, užrašė savo skaičių kokį. Pavarysiu. Nu ir tada varo, rasme. Ir tas varimas gaunasi dėl to, kad nori pasimatuoti su kažkom. Ar tai duos laimingumo? Ne. Tai rasme, tu pasieki, okei, okay, pavariau, bet tuo momentu tokias kelios sekundės yra džiaugsmo, o po to down. Taip. Ir dėl ko? Dėl to, kad feikas. Nu, rasme, kad tas tikslas, jisai buvo tuščias. Tiesiog kaip skaičiukas. Ir ten, žinai, daug gurų sako ten, nu, gyvenk šiame procese ten ir taip toliau ten. Tai aš pats to mokausi, manau, kad per paskutinius ten 5 metus, nu, pažengiau tą kryptimį,
bet tikrai yra dar kur gaudyti save, kad esu kelionėje. Ir pačiam procese, ir netgi jeigu pats, nu, ar save paklaustų mane, ar ten žiūrintis žmogus dabar savęs paklaustų, kaip aš matuoju savo sėkmingumą. Nu, kažkoks atsakymas, ne, kaip, pagal ką, koks yra mano pamatuojamas kriterijus. Ir jeigu ten yra dvigubin sąskaita kas metus, nu, tai gali būti kriterijus. Ar koks kitas, tai man paskutiniu metu bent atsakymas toksai sukasi, tai yra fainai nugyventa diena. Nu, laimė. Jo, ir metrika. Metrika, jo, nu, tarsi laimė ir ta, nu, dabar varysim į parodą su antra puse ir netgi tenais einant į pačią parodą, vėlgi, pas mane protas yra linkęs išsikelti tikslą. Nu, tikslas susirasti kelionę, tenais gerą dylą, ten ir taip toliau. Dabar, jeigu aš to nepasieksiu, ką tai reiškia, reiškia, ten bus, nu, patyrimas nekoks. O jeigu sakysiu, kad, nu, fainai praleisimėm laiką, tarsi pačią. Tikslas. Taip, tikslas, nu, daugiau toksai patyriminis, tai yra fainai pabūti kartu ir pasimėgauti procesu. Tai aš to mokausi. Nu, pats atitinkamai ir jaučiu ir santykiuose, kadangi mažas vaikutis yra, tai daug tokių, stebint jį, man kažkaip daug labai tokių gerų išvalgų ateina. Nu, čia panašus, nu, galbūt sulyginsiu, ne visai korektiškai, bet kai nusipirki šuniuką ir galvoju, o, koks jis fainas mažas, kad jis greičiau užaugtų. Jis užaugo, galvoju, blemba, kai būtų fainas, kad jis vėl taptų mažu. Tai tada kelionė, sakykime, vietoj tikslo. Kelionė visada yra smagesnis negu tikslas. Nes man irgi būna, nusistai tikslą, jį pasiekė ir galvoju, nu, okei, okay, toliau. Bet pradėti prisiminti, kiek, kas buvo per tuos metus, per dviejus, per tą mėnesį, dar kažkiek galvoju, o tada buvo fainai, žinai. Man irgi labai svarbu turėti tikslą. Darau tai dėl ko. Dabar, pavyzdžiui, darau tai dėl ten 100 tūkstančių prenumeratorių. Visio, mane veš, pas mane yra tikslas. Žinau kur, viskas, reiškia, reikia tokio ir tokio turinio, tiek ir tiek, žinai, viskas ok. Vasarą tikslo nebuvo, nu ir nedariau. Mėnesį, du, tris ilsėjusi, žinai, nežinojau, kur eit. Dabar tikslas yra ir pačia kelionė, sakykime, mėgaujus. Mėgaujus tavo kompaniją, visų kitų, žinai, pašnekovų kompaniją. Remigijau, jeigu investicija į verslą yra, sakykime, nu, 10 tūkstančių eurų. Tavo manimo, per kiek maksimum turėtų atsipirkt, išeiti į nulį ir jau nešti pelną. Kai kas sako, žinai, kad gera verslo idėja, kuri generuoja iš karto pelną pirmąjį mėnesį. Bet aš suprantu, kad, nu, galima ir tuos pačius 10 tūkstančių investuoti į inventorių, į žmonės, į techniką ir taip toliau. Tai turbūt 10 štukų per mėnesį iš karto neatmuši. Bet yra turbūt kažkokia tai riba, kur jau būtų toks KPI, kur blemba, turbūt reikėtų pasistumėti, jau kažką reikėtų pasižiūrėti, nes ten metus laiko ir mes vis niekaip neatmušom netgi tos pradinės investicijos. Labai priklauso, žinai, tas 10 štukų tau yra kas? Eksperimentas, paskutiniai all pinigai. In, all in. Jeigu all in, tai tada, nu, klausimas, ar verta. Nes jeigu tai yra, nu, startupas, nu, naujas kompanija, tai 90% užsilenks. Tai klausimas, ar verta. Nu, tu čia numišiai, žinai, kaip žmonėms iš karto upa. Netgi daugiau negu 90%. Bet kuo tu greičiau tris užlenksi, tuo didesnė tikimybė išauga sėkmingo kito varianto. Nes dauguma, kas nutinka, tai yra, kad po pirmo bandymo sako, viskas tai ne man. Na? Tai tris padarius jau pas tave atsiranda patirties, nu, nerealiai. Ir tokio nugebėjimo. Ir kaip patiko, žinai, jeigu tu šiandien pabustum, tavo lovoje atsibustų ten, nu, Bransonas. Ne? Nu, arba paimki lietuviško kokį nors pavyzdį tenais, Kazickas. Tai pabūdė. Pirmink, prašau, kas jisai? Kazickas tai yra išeivis iš Lietuvos, verslininkas, Omnitelį jisai atvedė į Lietuvą, su Williamsu buvo susijęs ir žmogus, nu, tokia labai brandi asmenybė, nu, nerealiai. Tasme, nu, toks ir šiltas žmogus, labai norėjęs padėti Lietuvai ir sukūręs materialinį gerbuvį labai didelį savo. Tai jeigu jisai dabar pabūstų, ne, tai realiai, turėdamas tos pačius resursus, kuriuos tu dabar turi, tai po mėnesio, nu, pas jį galim spėti, ne, bus ten 10 kartų daugiau, kaip minimum. Dėl ko? Dėl to, kad pas jį yra patirties, yra ryšių. Patirtis neteina skaitant knygas. Nu, daugelis tai vadina asmeninė jėga, taip sakoma, arba asmens jėga. Kada tu, kai išeini, sakykime, ir uždirbi 1000 eurų per mėnesį jau metus laiko,
Tai po to, jeigu kažkas atsitiks, tai labai greitai tu vėl pradėsi uždirbinėti 1000 eurų. Aš labai gerą alegoriją privedau ir su sportu. Mhm. Jeigu tu ten, sakykime, nuo 70 kg priauginai raumenų iki 80 kg ir ten pusmetį arba metus išlaikėjai, po to šiek tiek nukrito, susirgai, palisevai dar kažkas, tai 2-3 mėnesiai ir turbūt vėl grįžė. Raumens mhm. atmintis. Tai vat versle, kiek aš žinau, tas pats yra panašaus dalykas. Patirtis, santvarka proto visiškai kitokia ir jau viskas. Mhm. Matai, aš kitą pavyzdį galiu pasakyti, tarsi žmogus pardavęs savo verslą, pirmus 2 mėnesius jam yra labai blogas jausmas, nes tu, o tai ką toliau? Ne? Nu, okei, nueisi ten pavalgysi, kelionį išvažiuoju, o kas toliau? Ir pas žmogų atsiranda, o tai, nu, tai kame prasmė, o ką man veikti toliau? Ir nesvarbu, kad sąskaitoje ten gali būti ir 10 milijonų, ne? Visiškai. Tarsime, ir realiai tada pa žmogų toks o jeigu jis dar gyvena taip sekančius 2 metus, ten 3 metus, tai apskritai emocinė būsena pradeda važiuoti žemyn. Nors dauguma galėtų pasvajoti apie tokią dienotvarkę. Taip. Tai esminė reiškia yra vis dėlto nu, prasmė, ne? Tai yra, o ką, kam aš tą darau, ne? Arba ką, nu, vėl grįžtam prie tos pačios kelionės, tai yra pasimėgavimo. Ir jeigu tu žinai savo tam tikrus vertybinius dalykus, iš to gaudai kaifą, tau yra fainiau. Bet būtent dėl to ir dabar didieji, sakykime, verslininkai, kai kurie ir netgi milijardieriai ateina į YouTube, ateina į soc tinklus, nes jie nemato prasmės, nu okei, ten 500 milijonų santaupos, ten kapitalas, jie neturi prasmės, nežino, ką daryti, nori pasidalinti su žmonėmis, turbūt mato, kad prasti kažkai tai blogeriai, kurie filmuoja arba tokius video, arba dar paprastesnius, sulauka didžiulio dėmesio, jie irgi nori dėmesio kažkokios tai valdžios, vienokia arba kitokia forma, pinigai yra, come on. Tai ir mes dabar ir matom Grand Cardone, ne? Nu, ten beveik milijardas kapitalo žmogaus. Mhm. Didžiulės konferencijas dabar darom, mačiau, vat prieš kelias dienas, man atrodo, dabar konferencija įvyks, soldautas. Mhm. Ten dešimtis, man atrodo, tūkstančių žmonių pasijūs. Mhm. Tai aš suprantu, kad vienintelis tikslas yra vat toks, kad, nu, come on, jau viskas, jau tiek pinigų yra, kad ten N kartų užteks. Tai šis kartą reikia atiduoti ir vėlgi tikslas. Mhm. Mhm. Tai to tokio, vėlgi, kiekvienas žmogus, žinai, Man is Searching for Meaning, knyga net buvo prieš kiek laiko ten parašyta ir kiekvienas ieško. Tai yra, kad esminė idėja, jeigu žiūrėti, tai yra kiekviename yra užkoduotas noras augti. Tai, o būdas... Kiekviename? Kaip, kiekviename. Netgi tas, kuris ant sofos sėdė, klikina pultą, spaudinėja mygtukus, irgi kažkur vidu jisai norėtų. Kažkur norėtų, tikrai, ir tada arba tobulėja, kaip mokykloje aš tokiam dariau pristatymą ir ten vaiko klausiu, sakau, kame tu nori, nu, ūktelti, sako, noriu pereiti į kitą žaidimo lygį, nu, kompiuterinė, tam. Sako, daugiau, sako, daugiau nieko nereikia, nu, okei, tai aš sakau, kad jis, nu, mato tiek, ne, nes neturi galimybių pamatyti kitų dalykų, tai jeigu žmogus ten junginėja, gal jis nori geriau programą atrasti, tai jis tiek nori praleisti kokybiškiau laiką savo. Arba kitas variantas, bent nu, jo emocinė būsena tokia namnes vadinosi, tai nu, kaip čia? Jo, nu, tas žodis įdomus, numb, o angliškai yra? Čia kaip nutirpsta ranka. Taip. Ir tu, nu, ir tarsi metu nejautrumas, ir žmogus, nu, nejautrus. Atbukęs. Atbukęs, ne, tai yra savo atžvilgių, aplinkos atžvilgių, tai, nu, tai yra bloga būsena, tarsi Ir tada, ką daro žmogus, bando kažkaip dirginti save. Dirginti, davai siaubeką kažkokį įjungsiu. Siaubekas jau kelia žmoguje baimę. Baimė jau yra aukštesnė vibracija negu atbukimas. Tai tokiu būdu, nu, dirgikliu ten alkoholio kokio įpilsiu dar, nu, kažkokiu tai dirgikliu, o aš jau pasibūstinau, bet kadangi tai yra depresantai, po kurio laiko vėl žemyn nuėjau. Tai geriau būtų 20 pritupimų. Aš norėjau klausyti, įsivaizduok vienas iš tokių dabar kaip tik žiūri ir galvoju, Remigijau čia aš, tai ką daryt? Ką daryt? Nu, kertinis dalykas, tai yra pirminis, tai yra fizinis aktyvumas. Tiesiog challenge'ą savo padaryti, žinai, ar galiu padaryti 50 atsispaudimų, ne, ten 50 atsilenkimų, 50 pritupimas ir šuoliukas, ne? Ar galiu tokį pavaryti seriją? Nu ir dažniausiai nulu žmogus ant trečio ten arba ant antro. Tai kas įvyksta? Čia žinai kaip automobiliai, va čia gatvė važinėja. Jeigu ilgai stovėjo automobilis, pačioj pradžioj reikia taip normaliai pragazuoti. Nu, tarsime, kad prasivalytų visi voštuvai, sukelti apsuką stipriai. Tas pats yra su žmogaus organizmu. Tai yra pirmiausiai startas yra nuo fizinio kūno, kurį lengviausiai yra apčiuopti. Reiškia, turi duoti į kraują, nu, tarsime, širdis pradeda pompuoti, ne? Nuėti į sauną, irgi kelis kartus, tokiu būdu, žinai, per odą pasišalina dalykai,
bet fizinis aktyvumas pats jau refreshina stipriai. Tai ką pasiūlyčiau, pirmiausia, tai yra challenge fizinį savo. Tokį ir geriausia būtų susilažinti su kuo nors. Ir numeris vienas knyga, kurią jam reikėtų įsigyti knyginę. Numeris vienas knyga. Nežinau. Pirmas vaizdinys kažkaip atėjo. Aš neperskaičiau iki galo jos, bet per four hours of body ar kažkaip ten, ne, yra. Bet per sunki bus. Nu, bus per... Bet mes kalbam vien tik tai apie fizinį aktyvumą. Ir nesvarbu, iš pradžių kūnas, po to tik tai protas. Jo. Tik tai. Nu, aš taip siūlyčiau. Prasme, geresnis rezultatas bus, efektyviau bus, ne? Efektyviau. Tarasme, kad realiai tai yra pušas į kūną, nes tada pas tave atsiras daugiau energijos, daugiau vibracijos. Tada kūnas, nes protas, jisai nieko nesugalvos naujo, jis tas pačias idėjas varinės. Bet jeigu tu įneši daugiau degonijas, jau žiūrėk, pas tave pradės kitaip biškis suktis dalykai. Dar gerai, nueiti į, va čia va, už upės kranto yra donorystės centras, kraujo duoti. Kad padarys kraujo pakeitimas, irgi biškį įneš naujumo. Tai tokiu būdu įvyksta rebūstas nuo pačios sistemos. Tai tikslas kaip kompa yra, žinai, perkrauti, tai tas pats ir savo fizinį kūną yra gerai perkrauti. Pabudimo alchemija. Tai. Kada pats pabudai? Kada pats pabudau? Atsimenu, žvėrinę dar tada gyvenau. Nu, savo toks buvo poteris. Kažkokią knygą skaičiau, tenais apie religijas, ten taip toliau. Ir mane tada taip juokas suimė. Nu, toks nerealus. Ir galvoju, ko aš čia per reikalas? Nu, toks patyrimas labai įdomus. Man kažkada kažkas ten susišvietė ir toks, ai, kažkaip atsipalaidavau. O kitas įdomus poteris toksai buvo, jeigu tai galima vadinti pabudimo, nes toks madingas žodis, tai yra Indijoje, būnant vienam procese transformaciniam tokiam savo, ant šeštos dienos, ten po meditacijos, sėdint po tokiu medžiu, ten tokiu genu linkė, vakarienę taip atsinešu, taip pasidedu ir taip jau noriu valgyti ir tada toks, žinai, kaip įjungia kažką tai ir taip pradedu dairytis, nerealiai girdi, matymo sensorius, ten gali zoominti, kosmosas, prasme, girdi visus ten šnipdžiai. Ir kas įdomiausia, viduj tuštuma, tokia ramybė. Ir čia be jokių medžiagų. Nu, kaip dabar pabudai. Nu, kai kaž, sako, tau to kažką į maistą įdėjo, sako, nu, faktas, žinai, taip apibūdinu. Sakau, nu, nežinau, gal dėjo, gal nedėjo, bet, nu, pats pojūtis buvo nerealus. Ir tada, toks, atrodo, nėra klausimų. Tu tiesiog, tada... Ir tada jaučiu, kaip taip, žinai, toks iš vidaus, ten, kas čia vyksta, kas čia vyksta, kas čia vyksta. Nu ir tada, kas čia vyksta, pum, ir išsijungia. Ir dingo, nu, tas pojūtis. Tai man labai smalsu, kas tai buvo, nu, kaip dalykas toksai. Aš sakyčiau, kertinis dalykas, pabudimą, dėčiau tokį truputį lygybės ženklą, smalsumas. Kas vyksta su manim, su aplinka, šią akimirką. Klausimų uždavinėjimas. Jo. Ir smalsumas, ir tai yra būsena. Jeigu pažiūrėtum į mažą vaiką, pasijame nepertraukiamas smalsumas. Ten kas čia? Ten dingsta, nu, trasme. Saugia žmogus tą pameta kažkada. Ir dažnai žmogus miršta ten kokių, žinai, 3-7 palaidotas būna 80. Šitas geras. Tai labai, nu, svarbu. Ir šiandien vat, su draugu pietavom vienu analogiją gerą tokią iš brainstorminum. Pats gyvenimas mokina arba siunčia žinutę. Žiūrėk, gyvenimo, jeigu tu orientuojasi į kažkokį labai konkretų nu, pamatavimą, nu, pabaigą, tai nu, pabaiga gyvenimo yra kokia? Mirtis? Nu taip, jeigu tu tiki to. nu, fizinio kūno, ne? Taip. Tai yra dabartinio. Tai ką reiškia, nu, toks nemotyvuojantis reikalas. Visiškai. nu, tai reiškia, nu, tai sako, kad jeigu čia nėra motyvuojantis, nu, reiškia, tada šitas turėtų būti motyvuojantis, nu, vat elementas. Tai, sakiau, nuvarysiu, kada į kapines dabar. Nu, tiesiog pasivaikščiau. Pasimotyvuoti. Pasimotyvuoti, tokį pavaikščiot, biškai prajausti tam tokio. Vėlgi, nes aš dažniausiai eksperimentus darau su savim tam, kad prajausti ir tada, žinai, dalinuosi su kitais. Bet čia ir kilo toksai paradoksas, ne? Žmonės bijo mirties. Bet kiekvieną pirmadienį laukia penktadienio,
Po to vėl nekenčiu visą savaitę, laukiu po to atostogų pusmečio, po to laukiu, nežinau, ten futbolo čempionato dar keletą metų. Tai, ta prasme, dar labiau priartina savęs, sakykime, iki to galutinio taško. Ir po to arba ten, jų manimo. Bet, matai, netgi savaitės metu pas kiekvieną žmogų, nu, pas man yra tikėjimas, būna impulsai tokie, kur, blemba, gal tą vat būtų, o vat čia gal, o gal vat šitą, nu, būtų vat fainai. Ai, bet. Ir vat tas pagavimas, ai, bet. Taip. Vat tas yra momentukas toksai, kur, o davai ne, o davai ir. Ir toksai žukt, nu, tarsi, vat, nu, judėjimas. Tai jeigu pavyktų padaryti kelis bent jau tokius pajudėjimus, vėlgi atsiranda, nu, kitokia jungtis viduje. Ir tiesiog būti smalsam, o žiūrėk, o jeigu žengsiu tą žingsnį, o kas bus? Klausykai, žarstai aфиgenus patarimus. Kaip pavyzdį paduok, kad vat, žiūrintysis galvotų, palauk, šiek tiek nesipagau, kaip pavyzdį? Nu, kaip pavyzdį. Dabar, vat, pavyzdžiui, nu, paimk telefoną, ne? Ir taip įsijunk vardus ir taip... taip, ne, paleidė, ne, tokia funkcija tenais yra. Nu, ir kažkur sustos, ir uždėk pirštą, ir skambink tam žmogui. Ir pažiūrėk, kas bus. Tas žmogus gali nustepti, sakys, ko čia nori. Labai smalsu, ar išdrysi paspausti. Nes galbūt ten įsivedęs esi kažkokį tai telefoną, kur kam nedrysti galbūt paskambinti. Arba galbūt tai yra su kažkuo, kas nutikė su tuo žmogum. Bet paeksperimentuoti, tiesiog paspausti. Cik, ir laba diena. Nu ir kas tada vyks, ne, ką sakysi, nes tai yra, nu, ne poroštukas, totalus. Taip. Ir tai yra, nu, provokacija smalsumo savo. Tai pabandykit. Prieš beveik pusantrų metų, prieš mane sėdėjo toksai labai jaunas Tautvydas, jeigu ką, linkėjimai. Jis sako, aš grįžau po kelionės, jisai į Balį, man atrodo, buvo nuvaręs, nu irgi tokia, pas jį buvo eksperimentinė kelionė. Jis sako, aš grįžau visiškai kitokiu žmogum. Jis sako, vieną dieną pato supratau, sako, būna sėdžiu namie, ir galvoju, fainą dainą groja, blemba. Pašokti. Po to galvoju, o kodėlgi nepašokus? Kaip? O sako, bene kaip. O galvoju, kad toks judesys būtų fainas, žinai. Ir kada pradėjau tą, o jeigu, o davai, o darau, sako. Ir taip gyvenime galima padaryti labai įdomių dalykų. Daugelis turbūt galės va irgi pagauti atminties, pavyzdžiui, nesportuoja, arba kažką negero daro savo organizmu. Ir galvoju, nu, blema, būtų neblogai mest rūkyti. O tai gal davai nebūtų gerai, o davai ir metu rūkyti. Arba davai užsirašau į sporto klubą. Dabar paimam, kaip tu sakai, bam, tik tai ten sporto klubas, džimplius formas ar kažką. Su, sveiki, šiandien 6 valandą atvarau. Vat tada iš tikrųjų vyksta toks magija. Taip, visiška magija. Apie ką tavo knyga? Apie savęs pažinimą. Tenais yra nemažai refleksijų tokių iš mano kelionių pačio, asmeninių, po kitas šalis ir studijų, kur studijavau Portugalijoje, Prancūzijoje ir Italijoje, apie savęs pažinimą. Ir tokių išgyvenimų viduje, plus yra, kaip viena moteris parašė, sako, nusipirkau knygą užsieniečio, sako, skaitau, kažkaip daug pavyzdžių tokių lietuviškų, sako, kažkaip keista, tada, sako, apverčiu knygą, och tai, pasirodo, čia lietuvio parašyta. Nes slapyvardį naudoju. Jo, nes slapyvardį. Kažkaip norėjau paprovokuoti save, pažiūrėt, vat, panaudoti vardą, tai... Tokia savęs pažinimui ir nemažai žmonių, kurie pasidalina po to, sako, nu, biškiai taip pravėrė, sako, pamačiau truputį daugiau, nu, save giliau, iš kur tas ateina, kodėl aš jaučiuosi vienai arba kitaip. Tai tas labai fainai. Vakar, ne už vakar, va čia yra galerija, šita buvom filme The Work arba terapija. Kino pavasario filmas, tai kiekvienam vyrui, turinčiam vaikų, sūnų, rekomenduočiau. Apie ką filmas? Apie santykį ir įvykius, kurie yra nutikę su žmogumi, kurie gali labai stipriai įtakoti, kaip jis jaučiasi dabar. Ir ten tiesiog pavyzdžių. Kaip pavyzdį vieną galiu pasidalinti, tai yra... Jis pasakoja kalinys, kuris sėdė kalėjime, nuteistas ten 120 ar metų. Pala, filmas dokumentinis? Taip. Prasme, realus, nu, keisas ir sako, grįžta tėvas, man sako, 3 metai, tėvas grįžta ten po 2 metų, aš jo nematęs. Aš visų pirma, sako, bijau jo, nu, jis toks biškį nepažįstamas, ir sako, jis parneša, nu, tokį robotuką, kuris ten blikčioje, šaukia, ten taip toliau. Sako, aš bijau jo. O tėvas sako, ateik, paisim, pažaisk. Nu, ir tėvas nori didžiuotis tuo dalyku ir tada sako, jis neateina. Tada pušina dar vaiką, dar jam suduoda, atitinkamai, kodėl jis neklauso.
tai tam vaikui asociacija apie tėtį nu, žiauriai bloga atsiranda. Ir iš to yra tam tikros pasekmės po to, kas vyksta gyvenime. Tai kiekvienam yra labai sveika pabandyti žvilgti tam tikrus įvykius, kurie yra nutikę vaikystėje, tam, kad tą spazmą, kuris tenais įvyko, emocinį, biškį atpalaiduoti. Ir tada būsena viduje atsiras daugiau ramybės. Bet kai kada, man atrodo, ir mokslininkai yra įrodę, kad prasčiausius, blogiausius vaikystės momentus mūsų protas linkęs neprisiminti, sakykime. Tai čia kapstymas jis toksai būtų gan intensyvus ir turbūt su profesionalo pagalba. Jo. Kapstaisi pas kada nors? Kaip? Kapstaisi pas? Taip. Nemalonus jausmas? Nu, toksai, aš atsimenu per vieną workshopą Romai ten ant tokio kalno, tema buvo kaip tik su tėčiu susijusi ir nagrinėjom temą atsipalaidavęs pasitikėjimas savimi. Nu, aš taip ranką pakėliau, sakau, labai atsiprašau, kodėl būtent nu, šita savybė susijusi su tėčiu. Mokytojas Remy, ką? Nu, galva, užsiroviau. Nu, ir tada jis ten su manim padirbo prieš visus ten, jis toks, bet man buvo labai gerai, nu, po to jausmo. Ir pagavimas, o koks mano santykis yra, o kodėl aš taip jaučiuosi, iš kur tai ateina, to transformavimas ir sukūrimas kito dalyko. Nes yra skirtingi sluoksniai emocijų. Ir gali būti tas namnes, nu toks atbukimas, man nerūpi tenais, tada pyktis gali būti, už to slypėti liūdesys ir už to ilgesys. Tai tam, kad dasikapstyti iki ilgesio, reikia prieš tai dar, nu, nemažai išmesti. Visą prajaust. Tuos dalykus. Ir ta žmogus nu, negali, kaip tu sakai, sėdėdamas prie televizoriaus padaryti. Tam reikalingas grupinis procesas. Jisai daug greičiau žmogų tiesiog tavo kitos istorijos žmonių tave provokuoja. Ir gaunasi popkorno efektas, žiūrėk, pukšt, pas vieną ašaros pradėjo, čia kitą, duk, ir tada. Lygiu, būdamas 20, jau pradėjai lipti karjeros laiptais. Viskas faina, tobulėji, augi, verslas. Kelių metų, kiek to buvo metų, kada supratai, kad reikėtų tobulėti kitose sferose ir išvykai va, tai tokias kelionės savęs pažinimo? Mistinis amžius, 3-3. Daugelis apie tai kalba. Ką? Daugelis apie tai kalba, iš tikrųjų. Nu, ir aš galvoju, žinai, čia tas mistinis, ar ten gal sutapo nemažai dalykų tokių, nes ir visuomeniškai, ir versle, nu, daug pasiekimų socialinių buvo pas mane labai daug tokių, gerų, spindinčių. O pojūčio prasme kažkaip buvo down. Ir tada vat, pizza džiazas, kur yra Jasinskio gatvėje, ten sėdėjau 3 metus iš eilės, žinai, prieš kalėdas, toks pervargęs kažkaip, nu, ir toks nėra džiaugsmo, nors KPI-ai pasiekti, kurie buvo išsikelti. Ir tada prisimenu frazę vieną iš rekolekcijų mūsų, vienas vienuolis taip žiūri mūsų bičius, žinai, sako, vyrai, sako, jūs žiūri gerai bėgat. Sako, tikrai gerai bėgat, sako, bet vyrai, ne į tą pusę varot. tai pasakai, kurią pusę varyt. tai ta pusė ne į ten, o į ten. Tarsime, kad žemyn, tai yra gilyn į save. Ir tada prasidėjo tas toksai nu, noras realiai daugiau pažinti save. Nes tipo ir pažįstu čia, ir testų esu pildęs, ir mokymų daug dalyvavęs, ir taip toliau. Tai galiu sakyti, kad kažkiek pasistumėjau, nu, bet dar yra reikalų. Dar tikrai yra reikalų. Tuo metu taip pat dar išsiskyriau ir santykiuose. Ir tas pasikartojo pas mane antrą kartą panaši situacija tokia. Ir galvoju, kaip čia įdomu. Reiškia, kažkokių reikalų yra. Nu, va, to irgi srityje. Ir vyrui taip nelengva pripažinti. Ir nuo to prasidėjo tokia, nu, faina kelionė. Vėlgi, rekomendacija kažkokios tai literatūros? Literatūros? Intuicija yra tokia knyga, mistinio tokio autoriaus Ošo, kuris labai skirtingai traktuojamas yra. Ten, tai pirmą kartą atsimenu Indijoje, kai buvau pagal programą, kuri yra finansuojama, beje, šiaip rekomenduoju, kas jeigu nori padaryti savo tokį refreshą, Indija pripažįsta Lietuvą besivystančią šalimi ir kviečia pastudijuoti. Tai tu gauni programą, 6 savaitės, stipendiją, tave vežioja, visur, nu, nerealiai. Ir o mokytis gali bet ko ar dvasingumo? Bet ko. Tarsime, tenais yra sąrašas nuo personalo valdymo, kalbų, iki, nu, aš mokiausi entrepreneurship through innovation.
Tai visai tokia įdomi tematika. Ir Indijos prekybos rūmai anksčiau platino, nežinau, ar dabar dar platina, bet man atrodo, nes aš vis dar gaunu pasiūlymus, tai gali būt, kad dar vyksta. Tai programų direktoriui sakau, ar girdėjot apie tokį deduką, tas jisai sako, no. Sakau, nu, but maybe, no. Nu ir kažkaip ir palikau tą temą, žinai, o paskui vėl tą knygą paskaičiau ir toksai buvo toks, tai kažkaip, nu, tas smalsumas. Davai patyrinėsiu, žinai, nes dažnai ką kalba bendrai visuomenė, nu, būna ne taip, kaip iš tikrųjų. Kas yra su šituo autoriu? Kodėl va tokios, sakykime, mislės kažkokios, tai mislėm apipintas autorius? Dėl to, kad tuo metu jis daug eksperimentavo ir daug ir negražių dalykų vyko. Orgijos ar tokios daug, netgi knygą dabar vieną skaičiau, sektos. Ir ten irgi yra apie jį aprašyta. O geras, toksai. Ir ten jis yra ir nemažai faktų pateiktų tokių, kurie tikrai traukia link sektos. Ir aš, nu, taip, ką girdėjau ir iš tų žmonių, kurie buvo tuo laikotarpiu tenais, irgi sako, nu, kai dabar pagalvojam, ką darėm, negražu. Ir kiek eksperimentavo jie su žmonėmis, psichologiškai, emociškai, fiziškai, ten ir taip toliau. Tai yra not nice, tikrai. Bet tai buvo kaina tam, kad atrasti kai kuriuos dalykus. Kaip arba jie tai pateisina. Gali būti irgi, žinai, pateisina tokio, iš kokio, žinai, atstumo vėlgi žiūrėsi laiko atžvilgiu. Tai man atradimas bent jau buvo tai tos tokios aktyvios meditacijos, kur tai yra įrankis, kuris nuveikia, įdomus toksai. Ir... Kuo skiriasi sekta nuo religijos arba nuo tikėjimo, su kuo čia net nežinau lyginti? Nes aš manau, kad ir vieną ir kitą galima būtų pritaikyti, pritraukti. Sekta, kertinis dalykas tai yra, kad yra, nu, vienokia ir kitokia forma, yra sakoma, kad tu neturi savo nuomonės. Nu, negali turėti. Tarsime, yra va tokia tiesa ir that's it, nebijok jie. Tai jeigu jau taip yra teigiama, jau yra klaustukų. Nu, jau reiškia kažkas, ne? Antras tai yra, kad kažkas tai yra daroma su tavo turtu arba įsipareigojimais. Tai jeigu atsiranda kažkokių niuansų, kad bando pasisavinti, įtraukti taip toliau, jau reikėtų taip, nu, tokius klaustukus uždėti. Nes tai yra, nu, vienokio ir kitokio būdu jau ne į tą pusę. Tai, nu, sektose, jeigu žiūrėti elementai. O religijos tai įvairios jos yra. Tam... Nu, ir stumia sektą dažniausiai link ko? Nu, bet jau mes tokius atvejus girdim, kad link kažkokio tai pasiaukojimo. Išnaudojimo, tarsime, nu, vadina pasiaukojimo, bet realiai tai yra išnaudojimas. Tai šiaip tikrai verta paskaityti, va, tiksliai pavadinimą neprisimenu, bet sektos, man atrodo, kažkai totalitarinės, nu, tokios žiaurios sektos. Tai, žinai, tai paskaitai, tai taip šiurbas, taip biškit nueina, kas... Ir buvo, aha, iš to klubo aš išeinu, ten nedalyvauju. Ir rašau ten. Bet ten, vėlgi, jeigu taip žiūrėt, man įžvalga iš tos knygos, tai yra, kad dauguma lyderių tų sektų būdavo, nu, žinai, tokie nepatenkintų geidulių žmonės. Ir tada su tom skaistėm gražiom viskas uždangstyta ir daro, ką nori. Bet jie puikiai beveik visi turbūt puikiai išmanė psichologiją. Ja. Įtaką mokėjo daryti, žinojo, kaip, sakykime, sužaistant visų tų stygų žmonių, nes tam pritraukdavo tūkstantinės minės tiesiog. Ir kaip paaiškinti tūkstančių žmonių arba dešimtim tūkstančių žmonių, kad tu privalai perrašyti savo butą, automobilį, dar kažką galų gale, ateik į parkį, gersim. Ir ten sukuriama, žinai, man tai metodika, net ten kaip aprašoma, tarsi, iš pat pradžių tave žiauriai dievina, tave iškelia, temperatūra užsušildo, ten tas, anas, tau. Ir žmogui, kuris nėra gavęs dėmesio, meilės, tave apkabina, bučiuoja, nu nerealu, tu jauties, po kažkurio laiko tas biški baigėsi, tada pradeda jau tave tyzinti, reikalauti iš tavęs ir tave down padaro. Tai, nu, pereinami tie etapai tokie, kur, bet tas, nu, nėra gerai. Nu, faktas. Ir bėgiau, konsultuoji verslus, ką darai savo paskaitų, lekcijų metu mokyklose, apie ką dėstai, ką darai pardavimo formuliai, mačiau, kad buvai vienas iš pranešėjų. Mhm. Taip, skirtingos temos tenais yra liečiamos, tai aš nemažai per tuos metus esu daręs pardavimo mokymų, verslas verslui, kažkiek verslas klientui, tai klasikos tam tikros, nu, mokau,
Taip pat su vadovų komandom dabar, vat, ką daugiau darau tokio, kad emocinis klimatas būtų geresnis. Tai yra tarp vadovų komandos arba padalinio pačio ir tenais dažniausiai būna tam tikrų trinčių, nu, užsisėdėjusių reikalų. Tai reiškia, tos dienos ar ten dviejų metų, nu, tokia dinamika padaroma, kad pravaloma miškiai. Bet dažniausios klaidos arba problemos – ego didžiuliai arba nesusikalbėjimas? Nutylėti dalykai, arba būna nueita į agresiją, nu, pakeltas tonas ir toliau, dėl ko žmogus po to įsižeidžia ir taip toliau, arba nutyli. Ir, o tikslas yra daugiau kalbėti kaip suaugę žmonės. Bet kadangi pas visus ten yra reikaliukų visokių, tai tas, nu, vienai per kitaip išprovokuoja tos dalykus. Esi matęs labai sėkmingų vadovių. Vadovių? Jo, moterų. Ir kuo vat skiriasi vadovavimas įmonės, sakykime, moters ir vyro? Kažkokie kertiniai yra skirtumai. Moteris turi defaultinį tokį dalyką, yra jautresnės emociniam fonui. Tai yra daug greičiau pajaučia, o kas čia biškį ne taip. Atmosferą jaučia. Atmosferą, jo, tokia o žiūrėk, biškį kažkas ne taip. Tada prieina, žiūrėk, biškį pamasažuoja, žiūrėk, ir spazmas praėjo. Ir toliau visi darbuojasi. Vyras įėjo, sako, nu davai, varom. Ir nelabai... Pamasažuoja, bet ne taip. Jo, ne taip, daugiau biškį, davai, ką čia, dar čia, du. Ir tokiu būdu tarsi, žinai, tai ilgalaikė prasme, aišku, tas toks moteriškas stylas gal duoda ir, nu, geresnį rezultatą. Bet vėlgi, priklauso nuo kompanijoje, kokioj etapė yra, reikia ir tokių, ir tokių. Tik, kad sakau, vat, nu, moteris turi tą prajautimą. O didžiausia problema moters kaip vadovės? Atlaidumas pernelyg didelis turbūt. Aš nuk neįvardinčiau kažkokio tokio, žinai, kažkaip didžiausia, kad problema tokia. Bet mums pas vyrai su moterim skaitosi? Nu, nebūna taip, kad toks, žinai, iki šiol seksizmas yra? Nežinau. B2B, oi, fu, čia moteris vadovauja, ne, su tavim reikalų neturėsiu, arba čia nerimta, arba kažkaip bendrausiu su tavim, taip pat mestinai. Tai kai taip sako, reiškia, vyrui yra su juo problemų. Su ego. Su ego ir kitas dar, žinai, jeigu taip žiūrėti, kiekviename žmoguje yra ir moteris, ir vyras. Taip. Yra vidinė moteris ir vidinis vyras. Tai jeigu žmogus savo viduje nesutaria su savo vidinė moterim arba vyru, tada tai labai stipriai įtakoja ir santykius. Tai tas vyras, kuris neigia ten kitą moterį, taip toliau ten da, realiai pas jį yra viduje įtampa. Ir ta įtampa, kai jam bus 40, pramuš. Pasinešant jaunesnių moterų, kabrioletą nusipirkti, dar kažkokiu būdu brandys gauti kaifą iš gyvenimo. Nes anksčiau buvo tik tai KPI-sai ir hardas. O vidinė moteris sako, o kada man, kada desertas, kada koks fainas dalykas. Čia moteris vidinė sako. Tarsime, kad pasimėgaut procesu. Moteris yra vėlgi natūraliai kuria aplinką ir skatina mėgautis procesu. Vyram šito reikia mokytis. O ką vidinis vyras moteriai sako? Kad įvestų tam tikros, vėlgi, struktūros, na, kad atsirastų. Nes, nu, moteris daugiau kaip gamta, tokia, žiūrėk, saulė šviečia, žeklyje, žiūrėk, vaivorykštė ten kokia. O vyras daugiau kaip miestas, yra struktūra, yra žemėlapis toksai, ne, ir va šitas tarsi susijungia tokia. Tai tas tekėjimas, kad įvyktų tarptų gatvių, nu, tai yra menas. Mokytis šito reikia. Ir to kelionėje apačioje, nu, daug įdomių dalykų yra. Vyrai verkia? Taip. Dažnai? Ar dažnai? Irgi priklauso. Manau, kad dauguma neleidžia savo. Ir dėl ko neleidžia, nes yra įvykusių teiginių ir yra toksai emocinis užšalimas, nu, viduje. Ir, o jeigu žiūrėt pats verkimas, jau yra gerai, nes atpalaiduoja. Prasme, žmogų paleidžia. Grįžtam prie to, ką dėstai mokykloms ir ką dėstai apart B2B mokymo, kažką kito, nes nu, ant scenų įvairių labai stovi. Mokyklose tai turėjom projektus, turėjau tokius dvejopus. Vienas tai buvo apie sėkmingą karjerą, pozityvų mąstymą. Ir ten kalbėjau apie pasitikėjimą savimi, orientaciją rezultatą, tokį norą suprasti kitus, meilę darbiniai veiklai ir hobių, kad tu turėtų žmogus. Tai va tos penkios temos ir toks, nu, toks pozityvų dozė. Kita projekta, kurį turėjom prieš du metus buvo iniciatorius, tai yra savižudybių prevencija.
Tai yra skatinimas daugiau galvoti apie savo emocinę būseną tų pačių vaikų. Ir kartu su jaunimo linija darėm šitą projektą ir per Rotary irgi nemažai važinėjom per mokyklas. Ten skatinom rėkti vaikus, kad paleisti emociją blogą, kuri yra susikaupusi, arba žiūrėti į akis direktoriui. Ten, nu, tokių provokuojančių nemažai tokia sistema dalykų. Yra problema savižudybių tarp jaunimo, nu, aš kalbu, iki mokyklinio amžiaus. Didelis, tarsime, kad bendrai, dabar jau skaičius nukrito, bet per metus 17 ar 16 metais 1008 žmonės pasitraukė iš gyvenimo. Vaikai? Iš viso. Vaikų tame tarpe yra apie 300. Tai įsivaizduoju, iš viso po nepriklausomybės laikotarpio yra apie 30 tūkstančių žmonių išėję. Tai 30 tūkstančių tai yra miestelis. Nu, kažkuris. Taip. Tai žiauru. Tai vėlgi, o dėl ko žmogus išeina? Dėl to, kad nemato, nu, kitos išeities. Aš netgi sakyčiau, kad čia netaip matuojam. Metrika kita. Nu, 30 tūkstančių Amerikai tai būtų kita metrika. Pas mus 3 milijonai, čia 30 tūkstančių. Ar tai yra didelis ar mažas skaičius? Tai čia 1%. Čia labai daug. Taip. Įsivaizduojam 1% nuo ten, pusantro milijardo Kinijos. Tai yra 3 kartus pusantro daugiau, negu žūsta avarijose. Tai, nu... Ir, žinai, ir aš pažįstamų vieno draugo tėtis yra išėjęs, kitas pažįstamas per vieną organizaciją žmogus ir dar atsimenu, buvom bendram renginį, kažkaip taip pakalbėjom ir tokia mintis buvo, man norėčiau, žinai, papietaut kada, nu, pasikalbėti. Čia tas bus atvejs, kur nenorėčiau, reikia dabar, ne? Taip, taip, ir vat, nu, nepriejau prie to žmogaus, nu, nepakviečiau. Ir bum, ten po kelių mėnesių išgirdau, kad išėjo. Ir toksai, žinai, toks, paskui biškiai save pagalgą, leba, reikėjo papušinti. Nu, tokio, bet nu, reikėjo, nu, prieiti. Tokio, bet. Tai, jeigu žiūrėt mokyklose, ne, ką darau, tai dabar kita dalis su autentiška lyderystė daugiau susiję, tai yra darbas su grupėmis, su fiziniais asmenim apie jų autentiškumą, apie jų praeities transformavimą, nu, vat, kaip minėjau, tų spazmų biškį atleidimą tokį du, ir revizijos padarymą, nu, į ateitį, o ko man norisi, ne, ko aš iš tikrųjų norėčiau, ką daryti. Ir žvilgsnis per skirtingas rytis vėlgi gyvenimo, per sveikatos, per santykių, karjeros profesinės, finansinės dalies, sąmoningumo to pačio. Lyderis gimstama ar tampama? Tampama. Matęs pavyzdžių, kur iš pat pradžių visiškai jokių lyderysės, sakykime, savybių ir po to užaugo iki kažkokio tai vadovo, kompanijos, grupės, įmonės vadovo? Žinai, jeigu prisiminti netgi mokyklą, nes darželio aš tai pats nelabai prisimenu, pavyzdžiui, bet mokykloje, nu, skirtingų vaikų buvo. Ne? Ir kaip aš turėjau klasės susitikimą po 20 metų. Tai, nu, fainai. Matai žmonės, kurie... Kai kurie anksčiau ir tylus buvo, nu ir liko tylus, bet yra, kurie žmonės transformacijas padarė. Nu, tokie, wow, žiūrėjau, o kas su tavim nutiko? Nu, toks kitas žmogus. Visai, ir aš save irgi biškį priskiriu, irgi, kuris transformaciją padarė. Ne, mokykloje toks daugiau pirmūnas buvau, kadangi turėjau savo tokį vidinį įsitikinimą, kad man reikia nešti gerus pažymius savo mamai, kad jinai manim didžiuotųsi. Ir, nu, tai suformavo mano įvaizdį tam tikrą. Ir paskui tas biškį jau tokia suktelėjo, nu, ten į verslą daugiau pasidariau. Bet grįžtant prie to, žinai, kas yra lyderis, tai žmogaus, kuris prisiema tokią vidinę atsakomybę už savo gyvenimą. Tai ir šitas impulsas, aš manau, kad kiekvienas žmogus gauna, klausimas, ar tu klausai ir darai, ar tu užglušini. Ir kuo tu daugiau glušini, tuo pas tave emocinė būsena mažėja. Nublogėja. O jeigu tu tą skatini, tada tu pradedi biškį taip skleistis. Toks, daugiau. Vaizdžiai, kažkaip galima lyderį atskirti, sakykime, iš minios. Nu, atžiūrint į mūsų, sakykime, šalies vadovus arba į tuos 141 žmogų. Yra ten kažkokių tai nematomų tokių lyderių, ar tie, kurie stovi aukštai postuose, tu iš karto taip galėtum pasakyti pogalais, ne, jokių būdų. Vadovai, bet ne lyderiai. Ir aš nelabai domiuosi, žinai, politiką, realiai, tai... Dėl to šipsaisi dažniau. Jo,
Tokio ir ten geriausias čia buvo Mo muziejui, dariau mokymus vienai kompanijai. Ateinam į restoraną ir, nu, žiūriu, kažkoks susibūrimas vyksta. Ir tada pamatau pažįstamą vieną, sakau, labas, labas, ką čia darot? Jis sako, nu, rinkimams ruošiamės. Sako, nu, vat vienas kandidatas čia darysim. Aš klausiu, sakau, labai atsiprašau, kuris čia kandidatas, man gali parodyti? Sako, taigi va. Nu, aš tai, okei, okay, supratau. Nes, nu, toks atšokęs esu, bet, nu, labai sąmoningai kažkaip atribuojau nuo šito dalyko save ir... Tai ar galima, aš manau, kad yra tikrai nemažai sintetinių dalykų tokių žmonėse ir ypač aukštuose postuose, nes per tai yra, nu, traktuojama arba suvokiama, kad lyderis būtinai turi taip daryti. Tai yra ir gerų pavyzdžių, bet yra daug tokių ne kažkam. Tai manimo pasauliniu mastu, vat kaip, kad, kaip pavyzdys vienas iš lyderių, dabartinių. Dabartinių? Aš sakyčiau, Bezos, toksai žmogus, kur, vėlgi, nu, nepažįsto šito žmogaus, žinai. Bet jis toks pavyzdingas intravertas. Jo. Užsidaręs savo sistemos žmogus. Taip. Ir, vėlgi, tie lyderiai labai gali skirtingi būti, ten Buffettą kokį paimsi, ne, vėlgi, skirtingas. Bet, vėlgi, tie lyderiai, jie yra įvardymi tie, kurie turi, nu, sukaupę kažkokį materialinį gerbuvį, ne, ir tokiu būdu nušviesti žiniasklaidą. Ir sakoma, kad tai yra lyderis. Bet gali būti lyderis žmogus, žinai, ir vairuojantis tenais taksi, ir irgi jisai savo gyvenime, nu, vat fainai susikūręs yra patį procesą, mėgaujasi tuom ir, nu, žiauriai gerai gyvena. Tai, nu, labai kontrastingi gali būti pavyzdžiai. Tai, mano požiūrė, tai yra lyderis, tai yra tas žmogus, kuris turi savo vidinės, nu, tokią gyvenimo filosofiją. Kuris sugeba pasipriešinti visuomeniai primestom dalykom ir turi savo tokią, ir jam iš to yra kaifas gyventi. Jeigu turėtum galimybę paskambinti bet kokiam pasaulio žmogui, kam paskambintum? Ok, bet kuriam žmogui. Atlantidos šamanui, kuris paskandino ją. Tiki, kad buvo Atlantida? Nu, toks, man viduje, mane traukia tie mistiniai dalykai tokie įvairūs ir tas, toks, nu, vat, kitos realijos tokios, tai, žinai, ar taip tikiu, žaduočiau nukirsti pirštą, nu, klausimas, žinai, toks, bet man yra smalsu. Bet labiau taip, negu ne. Jo. O koks yra mitas, aš nesu girdėjęs apie šamaną, kuris paskandino ją? Nu, tarsi apsilaikė, kad tai buvo, nu, žemynas ir ten žmonės pasiekė labai didelį levelį išsilavinimo, vystymo ir taip toliau. Technologijos. Technologijos, nu, prisižaidė. Tai man įdomu, nu, kaip jie prisižaidė, kodėl prisižaidė ir kas ten nutiko. Ar negyvenam savotiškų Atlantidų dabar, ar patys neprisižaisime, ne, per artimiausius ten 50 metų? Jo, kad, nu, vis tiek į tą pačią pusę tenai svarom, ta informacija yra užkoduota mūsų... pasąmonės debesyje bendrai žmonijos ir kiekvienas ten žmogutis turim kaip troleibusai antenėlės, žinai. Ir ten, kurie biškiai antenėlės jautresnės turi, tai daugiau informacijos prieina. Nu, tai vis tiek kažkam tai pramuš kažkurio momentu ten dalykai. Tai. Kada nors turėjai problemų su sveikata, kodėl klausiu? Dėl to, kad pasakoji, kad kas yra jautresnis, tas, sakykime, tas ilgesnės antenas turi. Žmogaus sveikata, ypač ten, sakėjim, žarnynas ir visa kita yra labai labai susijęs su tuo dalyku. Taip. Tai įdomu, ar pats kada nors turėjai problemų, teko valytis ir po to, sakėjim, pajutai tą didžiulį skirtumą, ar ne? Buvo man kokie 26 metai, pasilinkiau virš vonios ir negaliu atsities. Nes nugarą surakino žiauriai ir tada didžiulis pyktis buvo ant savęs. Nu, kaip aš taip suvariau, žinai, 26 metų bičas, o jau toks Tai tada didelės investicijos buvo į save, fiziškai, kad sutvirtėčiau tokio. Su maistu irgi buvau, nu, prisižaidęs ir dabar buvau pas tokį ajurvedos gydytoją, čia Indas toksai buvo atvažiavęs ir su juo kalbėjom apie sveikatą iš principo. Ir man patiko jo akcentas vienas, sako, vienas kertinių dalykų, apie ką žmonės nesusimasto, nu, daug kas fokuso deda, ką aš dedu į save. Taip. Ne? Sako, bet dar kitas niuansas yra žiauris svarbus, o kaip pas mane šalinimo sistema veikia? Ir pas daugumą šalinimo sistema yra strigusi. Taip.
Tai aš skirtingų esu dalykų išbandęs, kad pravalyti šalinimo sistemą. Ten vieną Tailandę atsimenu, jogas toks prieina, sako, nori, išbandysim čia reikalą. Sako, davai, paeksperimentuojam. Sako, einam pas tave į kambarį. Nu, čia jau įdomus pasiūlymas. Atsinešais toks 3 litrus druskos vandens tokio ir stiklinės. Sako, tai ką darysim? Sako, gersim. Gersim. Okei. Okay. Ir dar tokius pratimus ten keistus darysim, žinai. Nu ir aš ten per 20 minučių tos 3 litrus išgėriau. Ir ten padariau dar pratimus, nu ir iš karto pradėjo pramušinė. Nu ir eini ant tualeto, žinai. Ir ten, nu ir sakau, o jeigu man nepaleis ten tuos reikos būt. Nu sako, biški pavaikščiasi su tokiu pilvuku. Bet kažkaip, išėjo viskas. Paskui dar kepinės ten valiausi irgi, ten gėriau citrinas su aliejum, ten šildžiau, ten, nu, ten tokio buvo reikalų. Tai, o dabar paskutinis buvo masažą veido tokį nuvariau, ten irgi ir su kažkokiu aliejum, taip patrynė, taip biškai pabėrė man, net, tarsime, taigi, kažkaip užbūžino, žiūrėjai, bet pats pojūtis viduje irgi, kadangi to nesudaręs, matyt, vėlgi sujudinti buvo raumenys, kurie yra daug metų neliesti. Ir tas vėlgi yra sveika ir tada vyksta malimosi procesas toksai. Pas nebevalgai mėsos? Įdomiai buvo su mėsa. Aš 7 metus buvau vegetaras, o prieš metus su draugu jisai žaliavalgis buvo, išvarėm į Indiją, nuėjom į vieną čakrų valymo seminarą, grįžom. Jisai pradėjo karštą maistą valgyti, o man tais metais pradėjo norėtis mėsos. Sakom, nu pravalė čia mus, normaliai. Bet iš kitos pusės jaučiu, kad dar kitas dalykas įvyko, mums abiems gimė po sūnų. Tai natūraliai... Čia nesusiję. Nesusiję. Tai jaučiu, pradėjo, nu tokio, vat, nu, noras atsirado kažkaip paragauti. Ir tiek, kad jaučiu, vat, metus ragavau, o dabar noras vėl pradėjo mažėti. Ir toksai žiūrėt, ir ką dar pieno produktai irgi toks išsibraukia visai iš racionų. Tavęs irgi laukia. Nu, nežinom dar, kas laukia, bet... Jo, beje, aš 1,5 metų nebevalgo mėsos, jeigu gims sūnus, tai jeigu kaposiu steiką, tai sakysiu, čia Remigijus kaltas. Remigijus, visokia situacija, stovi didelė aikštėj, krūva žmonių, minios, didžiulės minios žmonių. Daug kamerų, visos nukreipios į tave ir yra tokia fantastinė galimybė, kad kiekvienas pasaulio žmogus dabar stebi televizorių ir stebi ir laukia, kad tu jiems kažką pasakysi. Ką tu jiems pasakyti? Ką pasakyčiau? Kada pametei savo smalsumą? Vat, kad užduotų savo klausimą žmogus, kada aš pamečiau savo smalsumą. Tai ištrauktų atsakymą apie tai ir kada paskutinį kartą skyrė realaus laiko tam, kad padizaininti, o ko tu iš tikrųjų nori. Vat šitie du dalykai. Ir šitie du klausimai, jie gali nuvesti labai skirtingus rezultatus po metų, po dviejų. Nes gali įvykti mažas toksai šiftas viduje. Nežinau, pats golfą bandęs žaisti, nebandęs. Niekad. Aš 7 metus kokius atžaidžiau ir taip visai gerai sekėsi. Ir jeigu pažiūrėtum į principą pačio, nu, golfo, nu, ten daug dalykų labai susijungia. Bet jeigu yra kamuliukas ir lazda trenkia į kamuliuką, jeigu lazda pasisuka 2%, atrodo mažas pokytis čia, 2%. Tačiau kamuliukui skrendant ant 107 metrų, jisai gali nusileisti ant grino arba gali eiti į ežerą. Nu, kaip bauda, ne? Tai reiškia, kad mažas pokytis čia yra didžiulis skirtumas tenais. Tas pats yra su žmogum. Jeigu jisai pakabina biškį, kas čia buvo praeityje ir užrašo, o ko aš norėčiau patirti, sukurti, išgyventi ateityje, aiškiau, atrodo mažas pokytis. Tačiau viduje gali atgulti vaizdiniai, kurie labai stipriai įtakos jo kasdieninę būseną. Nes dauguma žmonių gyvena reaktyviai. Tu pasiėmė telefoną, ten kažkas iššoko ir tu reaguoji į tai. Mažiavai reaguoji. Tai yra reaguoji į tai, kas į tave siunčiama. O iš vidaus, kad tu eitum kaip kūrėjas, jau tai yra visai kitoks ilgesys. Ir va tą pagauti, kiek aš reaguoju, o kiek aš kuriu. Ir čia yra didelis skirtumas. Iš reaktyvaus tapti aktyviu. Taip.
Mygi, ačiū tau už laiką. Aš manau, kad mes dar nekartą susimatysim ant įvairių scenų, šalia užkulisiuose arba kažkur mieste. Žinai, palinkėsiu tau nieko kito, kaip gerai palsėt. Pats sakai, kad nori prie jūros, tai taip, gerai palsėk. Po 2 savaičių, kur saulė suvarysiu. Atsiųsi nuotrauką, mes pasėdėsim čia nostalgiją. Nu va, tai jūs irgi bus. Mes irgi palsėsim. Saulė ateis Lietuvą, bet palsėsimės. Taip. Ačiū tau, kad pasikvietei, fainai pakalbėti. Jo. Nu ką aš jums sakiau, kad greitai prabėgs, bus fainas, įdomus, kai kuriais momentais tikrai labai naudingas podcastas. Ačiū, kad pažiūrėjote iki galo dar kartą. Šį savaitgalį Remigijus Savickas ir dar 8 lektoriai Litexpo rūmuose, tai arba gyvai live transliacija, arba įrašai, arba gyvas dalyvavimas pas mus Vilniuje. Life Accelerator 2019, nuodos kodas pirmin, suteiks jums 50% nuolaidą. Ačiū jums, susimatom Litexpo. Iki.